Kur jie visi povelnių? Gal tu kažką neaiškiai pasakė? Nu kaip neaiškiai? Visi žino, kad šiandien eilinis ketvirčio susirinkimas. Daug reikalų reikia aptarti. O priminimus išsintiniai? Feisbuke visiem ant sienų parašiau. Gal jie visi atostogavo kur nors? Kas čia per atostogavimai? Žiema artėja, ruoštis reikia. Briedi, dauguma miega žiemą. Tai tik vienas po mišką maklinėjai. Lapiai irgi nemiega. Paskambink per Skype lapiai. Paklaus, kodėl nesusirinkime. Kieškutė. Gerai, nereikia. Kodėl nesusirinkime? Ašgi tėtą lankau Palangoji. Rašiau Briedžiui. O kas ten pas tave ošia? Kas ošia? Miškas? Ar tik ne jūra? Kiškiuk. Na kokia dar jūra Palangoji? Baltijos. Oi, tikrai ne. Taigi medžiai čia ošia. Žiūrėk, iškutė, jau turiu eiti, nes tėta kviečia. Iki. Antinas irgi pas tėtą išskrido. Kas čia su tom tėtom šią vasarą? Skambink medžiui. Ko? Sveiks, medį. Briedis klausė, kur esi. Kodėl neatėjai į susirinkimą? Klausė, kur aš esu ir kodėl neatėjau į susirinkimą, taip? Jo, taip. Padėjo ragelį. Nu man jis jau nusibodo, jokios pagarbos. Apūgai skambink. Labut, skiškut. Gerai, nereikia. Briedis klausė, kodėl tavęs nėra susirinkime. Ašgi jam rašiau feisbuke, kad į brolio vestuves skrisiu. Aš prie Zarasų esu ir apkaučiznos kaime. Ir komba taip toli tempėjais. Pakeliui nusipirkau, litą te kainavą. Su internetu? Su internetu. Cool. Nu. Ir normaliai tam gale traukia. Taigi Omniko niekt. A, tada tai jo. O kada praskrisi? Nežinau, už 2-3 dienų kaip pasiseks. Perduok Briedžiui, kad šakočio parvešiu, tegul nepyksta. Sako, to šakočio parveš. Tada tegul normaliai supakuoja, kad nesudžiūtų. Ir man parveš. Apuok, pados sakyt. Turiu lėkti jau, iki. Tai ką, ilga ragi. Susirinkime dviese būsim. Ech, toks čia ir susirinkimas. Varom gal ir mes prie žiriuko. Aš badmintoną paimsiu, o tu mano kompą paneši. Tai kad todai baisiai kanda prie vandens. Kur tau kanda? Taigi kailį turi, durnelį. Jausis. Pakeliui nusipirkau, litą te kainavo.